nuotakos. Tai gerai. Ar labai svarbus klausimas, kokia dovana yra paruošta nuotakai jaunikai? Dovana bus paruošta, kur švesim šventę. Ai, tai čia toks surprizas, ar tai performansas? Ne, nesakysim, negaliu sakyti. Nu, kažką tai užuomeną 15 min. Skaityta. Kelionės. Kelionės? Kelionės? Vau. Wow. Kaip nuotaikos šiandien abiem? Puikios nuotaikos, gerai nusiteikia tiesiog. Nežinau, faktas yra faktas, jau kaip sakant. Ką pasiruošę esate padovanoti, ar nenorėsite atskleisti? Mes dovanosim žvaigždę. Žvaigždę? Taip. Bet ar pati Natalija nėra žvaigždė? Mes dovanosim jų vardą abiejų žvaigždę. Galbūt pasikartosiu, bet kaip jums jaunikis? Vau, viskas labai patenkinti, labai geras žmogus. O kaip jums? Vis tiek, geras, jaunikė. Geras ženklas. Geras ženklas. Geriausias iš visų. Žmonės vis tiek žengia tokį žingsnį, mes patys žengėm prieš 8 metus, pasakėm, kas jūsų laukia, vis tik turim patirties, bet aš manau, kad bent jau aš, kai pažįstu Atgariuką, tai žiauriai džiaugiuosi dėl jo, Simona, jos Natalijas, tai mes švenčiam ir švesim Maljorkoje visą savaitę. Įžadus jaunieji patys kūrė, taip, patys įžadus kūrė. Parašė patys jaunieji. Ir gražiausias galbūt momentas buvo, kai Kristupas sakė tam tikrą kalbą, kad galėtume susidėti žiedus ir pats parašė labai gražius žodžius, po kurių jisai pats apsiverkė, mes visi verkėm, tai žodžiu, apie tai turi būti vestuvės, apie tokias emocijas, kai tu tiesiog verki ne iš liūdesio, o iš laimės. Kaip suprantu, ceremonija yra gana privati, žmonių čia yra nedaug. Labai mažai žmonių iš tikrųjų yra, bet visi artimiausi draugai. Apie pavardę, visi spėlioja, tai kokia vis tik nuotaka pasirinko pavardę? Šitus klausimus mes paliksim Natalijai ir Edgarui. Jo, Natalija. Mes galim abstrakčiai pasakyti kažką. Gal žinot, ar vis tik jaunieji išeis pasirodyti, ar jau neverta? Manau, kad šį kartą jie praleis šitą malonumą. Ar tada aš galiu paprašyti, kad žinoma, mes mielai įteiktume plokštę? Mielai. Ten kiek bus? Nuo jūsų visų šiaip labai ačiū visiems žurnalistams, nes tikrai labai gražiai ir pasitikot ir juos, ir mus, ir nu, labai malonu, kad nėra to lindimo, aš jokis kaip būna. Aš labai dar paskutinį gal turbūt klausimą norėčiau užduoti, ko palinkėtumėt Natalijai ir Edgarui naujoje šitoje kelionėje? Yra tokie paprasti, labai gražūs žodžiai, kur sako dažniausiai kunigas, man atrodo, kad Dievas sukūrė, lai žmogus niekada neišskiria.